Na ką, labas vakaras. Sveikinuosi su jumis. Už nugaros tikrai nėra užklijuota siena. Už nugaros yra gyva erdvė, kurioje mes esame šiuo metu jau su visa abijų komanda. Tai sveikinuosi su jumis iš Lietuvos, iš Baronų vilos, kuri yra nuostabi, nuostabi vieta ir fantastiška erdvė. Daryti daug gražių dalykų. Vienas iš jų, ką mes darom magiškai kiekvienais metais, rugpjūčio mėnesį, tai renkamės visi kartu ir kuriam nuostabią erdvę, susijungiant su, aišku, savimi ir didžiulė gyvenimo magija. Ir šį vakarą mes ruošiame erdvę tam, kad atvažiuotų ir pasiektų mus jau rytoj tiek daug moterų, kurios jau ruošiasi šį vakarą pasiekti Barono vilą rytoj ir pradėti mokymus ir pradėti tą kelionę, kuri niekada nesibaigia ir jinai niekada neprasideda. Mes visi esame kelionėje į save, netgi tas, kas nežino, kad jisai yra, mes visi esame kelionėje į save. Bet ką mes darome mokymuose kelionėje į save, tai aktyvizuojam būtent tą gyvenimo erdvę, kuomet per trumpą laiką, tarkime per 5-7 dienas, mes galime padidinti sąmoningumo pagreitį tokiu meilės apimties resursu, kadangi yra mūsų daug, erdvė yra šventa, stipri, kas yra buvę, tas puikiai žino, ir aišku, akseleruoti suvokimus savyje ir leisti savo pereiti į visiškai kitą sąmoningumo lygį. Jeigu žmogus nesupranta savyje, ką jisai daro, kur yra gyvenimo įvykiuose atspindys kaip pamoka, kur yra santykiuose galimybė pakeisti, kur yra dar vienos arba kitos durys, vienose ir kitose santykiuose su pinigais, su artimaisiais, su savimi, užeiti į dar didesnę galimybę pamilti, ne į pyktį, ne į nuoskaudas, o į meilę sau, tol žmogus negali išeiti iš besikartojančių situacijų. Ir aš tikiu, kad ne vienas iš jūsų ir ne viena iš mūsų, kuo labiau mes pradedame domėtis gyvenimo įvykiais, kuo labiau pradedame stebėti, kas vyksta aplinkui, tuo labiau bundame toje iliuzijoje, kad gyvenimas vyksta prieš mane, o daugiau suprantame, kad gyvenimą mes kuriame. Dėl to šitoje, kaip vadinamoje, gyvenimo dirbtuvėje mes susitinkame tam, kad galėtume suvokti, ką aš kaip kūrėja, darau, kas man patinka, ir ką aš kuriu, kad atkreipčiau dėmesį pažiūrėti į tai per meilę ir aktyvizuoti ir išrišti ir paleisti iš savęs besikartojančius įvykius, kurie jau man nebepatinka. Žmogus gyvena, tarkime, besikartojančias situacijas tol, kol jam dar neatsibodo. Jeigu jūs neturite pinigų šiandieną ar esate jaučiatės nemylimi, vadinasi, dar galbūt neatsibodo jaustis toje situacijoje iki galo tame, kur jūs esate. Ne dėl to, kad jums patinka ten būti, o dėl to, kad kada mums atsibosta iki galo matyti tą patį ir tą patį ir tą patį, mes atsistojame ir pradedame daryti kažką, kad gyvenimas pradėtų keistis. Ne kad gyvenimas pradėtų keistis iš išorės, bet kad mes, kad aš pats galėčiau pažiūrėti į save truputėlį kitaip ir priimti kitus sprendimus. Taigi dar kartelį labas vakaras, tikrai šiandieną kitą natą pradėjau kelionę į save TV, nes jau erdvė aktyvizuojasi ir mūsų jau nemaža komandos dalis susirinko, dėl to jaučiasi truputėlį erdvė aktyvi ir mokymo erdvė atidaryta. Bet šiandieną, kaip jums ir žadėjau, turiu parinkusi klausimą arba klausimas, kuris ne vienom arba kitom pusėmis vis atspindi tą pačią gyvenimo situaciją, tai yra santykiai. Ir labai norėčiau įvardinti vieną iš klausimų, kurį parašė Laura, bet yra jų daugiau ir tikrai mes prie santykių viena ir pa kita prasme visada sugrįšim. Taigi, kas jungiasi dar tik dabar, sveikinuosi su visais iš Lietuvos, iš Barono vilos, kuri prasideda mūsų retrytas jau rytoj ir šiandieną Lauros klausimas apie santykius.
Taip, Laura sako, mes kartu daugiau nei 8 metai. Vieną dieną jaučiu meilę ir atrodo apipusę nuo širdžio, kai atrodo galima pamiršti principus ir tiesiog būti kartu, nes gera. Tačiau kitą dieną mes didžiausi priešai ir nepykant atrodo tokia tikra. Ir taip keli metai. Abu esame išvargę, bet išėjus atsiranda skausmas ir didelė trauka. Nors atrodo, mes nesuderinami. Aš žmogus, kuris mėgsta gyventi pagal planą, o jis spontaniškas. Visiška priešingybė. Viso to pasekoje dar sužinojau, kad mane, kuris laikas apgaudinėja. Nors jis tvirtina, kad myli mane, o ten tik prasiblaškimas buvo, bet aš negaliu tuo tikėti. Man ir gėda, ir skaudu. Taip pat atsirado didžiulis noras viską kontroliuoti. Esame abudu iš sudėtingų šeimų. Negyvenimas, o chaosas pasidaręs ir nežinau, kaip išlipti iš to. Nes išėjus didelis skausmas abiems, bet likus taip pat negeriau. Atrodo, nebėra išeities. Turime ir bendrai susikūrę savo svajonių namus, kurių labai norėjom ir stengiamės, bet viskas sukriuvo. Aš nusivylusi ir jaučiu baimę, kad likimas šalia jo niekada netapsiu žmona ar mama. Tikiuosi, kad atsakysite į šį klausimą arba bent nukreipsite, nuo ko pradėti. Miela Laura, tavo santykiuose, kaip ir daugelio žmonių santykiuose, atsispindė labai labai daug atspindžių, pamokų atspindžių apie save. Ir kiekvienam iš mūsų, kada mes santykiuose, aš noriu tiesiog priminti galbūt šitoje kelionė į save TV, galbūt būtent šioje laidoje, apie santykius. Kas yra santykiai? Santykiai yra momentas, kada dvi sielos arba tie aukštesnis sąmoningumas yra pasiruošęs arba nepasiruošęs, bet pritraukia, vadinasi, mes arba sąmoningai arba nesąmoningai esame pasiruošę, kada mes sutinkame kitą žmogų ir pajaučiame trauką arba pajaučiame kažkokį norą planuoti kartu. Vadinasi, mes esame pasiruošę priimti pamokas, gyvenimo pamokas. Santykiai yra pats intensyviausias pati intensyviausia mokykla, kadangi tai yra labai artimas dalykas, artimas santykis su savimi. Kuomet mes žiūrime į kitą žmogų ir kaip tu įvardinai, Laura, kad yra dvi priešingybės, taip, kaip mes turime dvi rankas. Jeigu mes norėsime turėti abi dvi ar dešinęsias ar tik kairiasias, aišku, mums nebus taip patogu. Kada yra dvi rankos ir jos iš abiejų pusių, jos tarsi skirtingos, bet tuo pačiu labai vienodos, taip, ir viena kitai padeda, tai ir yra santykis. Santykis abi pusės iš dviejų skirtingų pusių, kuris sujungia ir padaro trečiąjį, tai yra trečiąjį kažkokį kūrininkas, vadinasi pora, šeima, bendras gyvenimas, taip. Ir kuomet mes gyvenam, tarkime, prisiminkite savo gyvenimą, kuomet jūs gyvenote be partnerio, visada svajojate apie kažkokius gražius santykius, apie meilę. Ir kada mes juos sutinkame per didžiulę fizinę trauką, emocinę trauką, gali būti mentalinė trauka, bet trauka yra. Kada trauka yra, kaip Laura ir įrašė, daugeliuose santykių atsispindi tas pats momentas ir tas pats momentas. Negalime būti kartu. Negalime būti atskirai. Tai ir yra momentas, kol mes neišlaisvinsime save, ne kitą žmogų, o save iš tos emocijos, tol tai kartosis. Gali tai kartotis su tuo žmogum, galite kaip nors išsikapanoti iš to žmogaus santykių su tuo žmogumi, bet jūs pasivys kiti. Ir tai bus ir jausimės lygiai taip pat, tiesiog su kitu vardu, kitoje aplinkoje, bet toje pačioje būsenoje. Vėlgi, pasakymas, nuo savęs nepabėgsime, lygiai taip pat mes negalime arba patarčiau nežiūrėti. Viską galim daryti. Mes galim rankyti galvą į sieną, kiek norim laiko, kol neatsibos ir pradėsim ieškoti durų. Tai duris santykiuose siūlyčiau atsidaryti per santykį su savimi. Kuomet jūs žiūrite į savo partnerį ir matote kažką labai baisaus, labai erzinančio, labai blogo, labai pikto, labai žeminančio, tai yra nuostabus veidrodis. Nuostabus ne ta prasme, kad džiaukitės, nes tai labai malonu. Nuostabus tai yra kaip galimybė jums pažiūrėti į save, kad daugiau gyvenime to nesikartotų. Vadinasi, neištikimybė. Taip. Kiek dažnai mes išduodame save? Mes labai dažnai norime sukontroliuoti kitą žmogų, kad jisai būtų arba jinai būtų ištikima, nes išdavystė yra pats baisiausias dalykas. Bet mes išduodame save kiekvieną dieną. Ir kai mes gyvename toje erdvėje, ir ką reiškia išdavystė sau kiekvieną dieną, reiškiasi, ar mes įsiklausome į savo
lūkesčius, bet ne lūkesčius, kurie yra iš proto, bet ar aš esu savo pirmenybė kiekvieną dieną, pirmenybė, kad mylėčiau kitą, ar aš myliu save pakankamai, ar aš padariau dėl savęs kažką, norėdama padaryti kitam iš pertekliaus. Čia turi būti tokio aukšto sąmoningumo žmogus, kad kiekvieną dieną atsikėlus pirmiausia pasakyčiau, kaip galiu aš tarnauti tau. Pasakyčiau savo kiekvieną dieną prieš veidrodį. Pažvelkime per šitą prizmę, pažvelkime per šitą padidinimo stiklą. Ar mes atsikėlę ryte, valydamėsi dantis, skiriame savo laiko pažvelgti ir pasakyti, kokia tu nuostabi, kadangi aš bendrauju daugiausia su moterimis, noriu priminti jums, kad mes norime, kad vyrai mus mylėtų, mes norime, kad jie būtų mums ištikimi, mes norime, kad jie mus nešiotų ant rankų, kad jie mus suprastų. Ar mes įsiklausome ir bandome suprasti save? Ar mes skiriame savo meilės, prašyti meilės laišką, pasakyti meilės žodžius, pagaliau transformuoti saviplakos mintis, kur mums vis nepakanka grožio, vis nepakanka jaunystės, vis nepakanka kažko, ir pradėti nuo tokių mažyčių dalykų. Ir aišku, einant į santykius, kodėl aš vis primenu tos mažyčius dalykus, nes tie mažyčiai dalykai, santykiai su savimi, jums labai gali pakeisti santykį su antraja puse. Kodėl? Nes jūsų vibracija, mentalinė vibracija, kaip aš jaučiuosi su savimi, psichologinė, emocinė vibracija, jinai plečiasi, kuomet moteris, tiek pat ir vyras, pradeda gydyti save arba gražinti save į tą dievišką būseną, kuri yra pakankamumo, savipakankamumo. Jeigu mes norime padaryti darnę šeimą, pirmiausia, tiek vyras, tiek moteris senovės laikais turėdavo susituokti su savimi. Tai yra padaryti įžadus sau. Kada mes sakome ir varge, ir skausme, ir ligose, aš būsiu su tavimi santokoje, mes pirmiausia turime prieiti tą būseną santykėje su savimi. Ir aišku, kultūra to nemokino, bet gyvenimas mus tai mokina. Gyvenimo išmintis visada sugražins prie pačių esmiškiausių ir didžiausių pagrindų yra meilė. Meilė prasideda tavyje. Jeigu tam, kad įsileisti Dievą į save, kas yra Dievas, šviesa, meilė, besąlygiškumas, be galo reikia daug erdvės tam, kad jinai užeitų. Ir tam, kad mes padarytume erdvės, pirmiausia, mes, tai yra aš, mano sąmonė, turi pagaliau prisileisti arčiau save, tą tyrą mažytą mergaitę, visas neišpakuotas skausmingas situacijas, visas baimes ir jas mylėti, jas vertinti, neprašant iš kito, o pagaliau tuokinti su savimi. Nes jeigu jūs matote partnerį, kuris yra netobulas, jūs matote tai, kas yra netobulai jumyse, jis toks skirtingas ir taip sunku patikėti, kad tas skirtingumas yra Marija, tai lygiai taip pat, kaip jūs moterys, kurios taip mėgstam puoštis arba atrodyti gražiai ir pasitempusiai, jūs prieš šį veidrodį žymiai gražiau apsirengsite ir pasidažysite negu be veidrodžio. Čia lygiai taip pat dėkokime tiems partneriams arba dėkokime sau, kad šiai dienai turim tą veidrodį, kuris mums reikalingiausias pamatyti ir atidaryti galimybes pamilti save per tokias situacijas, kurias mums partneris šiuo metu duoda. Grįžtant, Laura, prie tavo klausimo, santykiai yra absoliučiai daugialypis klausimas, kaip ir tema, kaip ir tavo, Laura, klausime atsispindi labai daug dalykų, taip, pradedant nuotraukos, nuo kurios jūs negalite ir atskirai būti ir kartu iki galo, vadinasi, ta virvė, kuri yra įtempta, yra pozicijų virvė. Taip, įsivaizduokite, du vaikai pešasi, čia yra mano, kitas traukia, čia yra mano, čia yra mano, čia yra mano. Ir jūs abudu santykėje sakot, o man, o kitas sako, o man. Ir nei vienas nepaleidžia. Bet jeigu vienas šeimonėje, vienas erdvėje, vienas giminėje arba vienas poroje paleidžia virvę, virvė jau nebeturi tos pačios prasmės būti tempiama į dvi skirtingas puses, nes viena pusė jau paleista. Ką reiškia? Mes pradedame žiūrėti į santykius per meilę. Ne per kas man, o kaip man, o kas man duos, o per tai, ką aš matau ir kas man nepatinka, ką aš galėčiau savyje pakeisti. Jeigu, Laura, tiesiogiai grįžtant prie neištikimybės, santykis yra toks, kur tu jautiesi išduota, pažeminta, kur tu jauti nepasitikėjimą to žmogumi,
grįžk prie savęs ir pirmiausia paklaus savęs, ką šita situacija man rodo santykyje su manim apie mane. Ir tai yra visiems svarbus dalykas, visiems svarbus momentas prisiminti tai, kada mums partneris, šeimos narys, vaikas, kolega, praeivis primena kažką arba įskaudina, emociškai mus įtraukia į tą vadinamą vidinį neramumą, tai ir yra momentas galimybė. Kai aš jums sakau, kad galimybė, kai aš sakau, tai yra durys, negalvokite, kad man asmeniškai visada yra šventė. Man asmeniškai kaip Leonorai, ne kaip sielai, ne kaip aukštesniajam, aš irgi skaudu, irgi yra emocionalu. Bet yra sąmoningumas, kuris primena, tai yra galimybė. Tai yra gyvenimas, kuris yra mokykla. Tai yra galimybė, per kurią, per šią galimybę aš galiu atidaryti dar didesnės duris į dar gilesnį santykį su savimi, nereikalaujant iš kito. Kito gyvenimas yra pirmiausia, jo atsakomybė. Neprisiimkime, netgi gyvenant porose, į savo rankas, į savo širdį atsakomybę už kitą. Pirmiausia, jeigu jūs norite susituokti su kitu, jeigu jūs norite tikrai mylėti kitą ir gyventi meilėje, turime išmokti gyventi meilėje su savimi, susituokti su savimi ir tarnauti sau. Tik tada atsiranda darniuose santykiuose tarnystė kitam iš pertekliaus. Ką reiškia pora? Pora ir yra atsikėlus kiekvieną rytą sakyti, kuo, kaip aš galiu tau pasitarnauti. Tai yra karaliaus ir karalienės pozicija. Tai ir yra mūsų lūkestis ir noras ir svajonė giliausiose sielos kertelėse. Bet viduje yra tiek daug skausmų, viduje yra tiek daug neįspręstų dalykų su savimi, su mama, su tėčiu, su vaikyste, su praeitim. Ir mums nebūtinai reikia eiti žingsnis po žingsnio, jeigu jūs nenorite eiti taip giliai. Bet leiskitės į santykį su savimi. Kaip į kelionę. Leiskitės į santykį su savimi, kaip į galimybę priimti kitą. Ir pažiūrėti, aha, prisitraukiau tokį skirtingą žmogų, vadinasi, miela Laura, kokia aš skirtinga esu su savimi, prieštaringa, dažnai išduodanti save, dažnai nepriimanti save, dažnai reikalaujanti iš save ir galbūt dažnai pamirštanti save. Ir kokia aš esu su kitais, draugiška, mylinti, norinti visiems padėti, norinti pasitarnauti. Tai ir yra ta priešingybė, labai dažnai priešingybės vyksta labai skirtingai, mes prieštaraujam sau. Savo viduje, nes niekas mumise nemato ir mes nepastebim, bet kitiems arba gyvenimui mes siunčiame labai daug galimybių ir norų ir projekcijų, kad tik viskas mūsų santykiuose ir gyvenimuose būtų gerai. Bet taip nevyksta. Gyvenimas yra vibracija, gyvenimas yra garsas, gyvenimas yra materija, kuri materializuojasi pirmiausia iš šviesos į energiją, tai yra vibracija, jūsų būsena ir tik tada materializuojasi į žmogų, į situacijas ir į veidrodį, kokius gyvenimus mes gyvenam. Ir kada žmogus sako, kad realybė yra viena ir visi gyvenam tą patį gyvenimą, deja, noriu dar ir dar kartą priminti, kad realybė yra tiek, kiek yra žmonių ir visi mes kuriamės pagal savo sąmoningumo lygį. Jeigu jums santykiuose yra ankšta, pasidarykime vietos viduje. Todėl, kad tie žmonės transliuoja tą informaciją, kuri yra svarbiausia šiai dienai, nesąmoningai jie daro savo gyvenimą, jūsų vibracijos pritraukia per trauką fizinę, emocinę, dvasinę, kad ir kokie būtų, gali būti visos, per trauką tam, kad jūs sakote, kaip puikiai, ne taip, ne vienodi žmonės, o kaip puikiai dėliojasi ir organizuojasi gyvenimas, kad aš tiesiog noriu būti su to žmogum, nes jisai užpildo viską manyje. Ir vėliau mes pradedam matyti, ko mes nenorim matyti savyje. Dėl to pirmiausia yra trauka, pirmiausia yra šventė, pirmiausia yra džiaugsmas, pirmiausia norėjimas tik tai būti su to žmogum. Jis atrodo taip arti.
Ir vėliau atrodo taip toli. Ir Laura taip gražiai įvardino, dėl to, mėla Laura, ir visos mielosios moterys, ir vyrai, nesvarbu kada ar kaip jūs pasieks šitą informaciją, aš tikiu, kad jau gyvenimo sąmoningumas kyla taip stipriai, kad viskas, kas nepatogu ir viskas, kas anksčiau būdavo įmanoma, užslėpti ir užkišti į kampus ir ištylinti vienas kitą, dabar lipa labai stipriai lauk. Kodėl? Todėl, kad melų jau tiek vietos nebeliko. Todėl, kad meiliai vis daugiau ir daugiau atsiranda vietos. Bet ką reiškia meilė? Kai ateina, kai jūs norite savo gyvenimą, kad ateitų meilė, arba kai jūs norite į savo gyvenimą, kad ateitų harmonija ir tvarka, visada pirmiausia kyla chaosas, nes kuris neduoda tai meiliai užeiti. Tad atkreipkime dėmesio. Chaotiški santykiai, chaotiškos situacijos su finansais, chaotiški gyvenimo iššūkiai per draugus, kaimynus, praeivius arba besikartojančias situacijas patiems su jūsų artimaisiais žmonėm kaip šeimos nariais, tai ir yra santykis su savimi. Tiesiog nepulkite kaltinti kito ir nepulkite kaltinti savęs. Mums pirmiausia, svarbiausia pažiūrėti ir atleisti, suvokti, kad pirmiausia, aš noriu priimti save. Priimti save su visais trūkumais ir privalumais tam, kad galėčiau atleisti kitam, nes jisai irgi turi trūkumų ir privalumų. Ir tam, kad aš galėčiau, nekeisdama kito, pradėti integruoti į save galimybę neišduoti savęs. Labai daug moterų sako, mano, aš labiausia bijau išdavystės, vyro išdavystės, nes man buvo vaikystėje, nes man, mano mamai su tėčiu buvo, nes man buvo kažkada ir aš dabar mažiausia to noriu. Tad pradėkime būti ištikimos sau. Tol, kol išdavystė ištirps jūsų meilėje kitam ir meilėje sau. Ir tai gali būti nebūtinai su tuo pačiu žmogum. Ateis galimybė, ateis momentas, kuomet įvaldysime meilę sau ir kitam tokiam lygmenyje. Čia ir yra kelionė, kuriame į kurį užeis kitas žmogus arba tas pats žmogus, kuris pakeitė ir padidino savo galimybę mylėti save, atleisti sau ir atsiprašyti kito. Mes visi santykiuose esame vaikai, kurie mokomės mylėti ir kurie mokomės priimti vienas kitą, bet pirmiausia, priimant vienas save. Ir aš žinau, kad tai nėra pati lengviausia tema. Ir aš žinau, kad mes visi einame per ją. Ir kuo daugiau priimsime šitą suvokimą, kad kitas žmogus, kuris siunčia projekcijas į mane ir siunčia situacijas, netiesiogiai man, jisai gyvena savo gyvenimą ir jisai mato pasaulį taip, tai yra tiesioginė informacija man, santykė, vidiniam santykė su savimi, ką aš galėčiau dar ir dar padaryti dėl savęs su savim per save. Tam, kad nematyčiau tų situacijų, kurios man nepatinka. Kalbėti ir kalbėti, nerti ir nerti, dar ir dar giliau į šitą temą. Vienintelis išėjimo būdas yra meilė. Išėjimo būdas iš visų situacijų, kurios jums nepatinka. Finansinių, emocinių, dvasinių, fizinių. Ir nepabėgimo būdas. Pirmiausia, per priėmimą, suvokimas gilesnis, pamatymas kitu aspektu arba kita savęs suvokimo erdve, kiek daug gyvenimas mums rodo ir kiek daug mes galime pamatyti vis per naują ir vis kitaip, kas yra gyvenimas kaip dovana arba kas, ką reiškia gyvenimas kaip laisvė. Laisvės neieškokime išorėje, nes patys išorėje laisviausi žmonės gali būti įkalinti labiausia viduje. Ir jeigu skaitėte knygų tokių kaip apie kalinius, kurie buvo uždaryti kalėjime ir prašvesėjo apie momentus, kuomet žmogus pačiam mažiausiam, galbūt fiziniam kambarėlį atranda meilę ir visą laisvę su pasauliu, kosmosu ir savimi, mes turime suvokti, kad ne išoriškai gyvenimas mums atsiunčia, ne nuo išorės priklauso gyvenimo džiaugsmai, o nuo mūsų vidaus. Tad meilė. Ir pažiūrėkime, kiekvieną dieną skirkime bent vieną aspektą savo, kaip aš galiu šiandieną pagilinti meilę su savimi, su atsakomybė tam, kad ta meilė kitam ir supratingumas pagilėtų. Arba pagarba savo pagilėtų taip, kad tas, kas manęs negerbė erdvėje,
taptų mano praeitimi, sapnu ir nebe mano realybė. Mylėkime save, gerbkime kitų vietą ten, kur jie yra ir nebandykime jų keisti, pradėkime nuo savęs. Ir jeigu norite padėti savo tėvams, artimiesiems, padėkite sau. Tik taip mes galim kelti savo sąmoningumo vibraciją ir tik taip galim įkvėpti kitus. Na, o šį vakarą atsisveikinu su jumis iš visiškai ramaus, gražaus vaizdo čia mūsų barono viloj Lietuvos miškuose. Ir noriu pakviesti susitikti gyvai paskutinį kartą šiais metais. Tai yra vienintelė galimybė Integra House namuose rugpjūčio 30 dieną dienos susitikime, mokymuose, apsikeitime sąmoningumo energijos ir didžiulės dozės meilės. Tenais dalinsiuosi keliais labai svarbiais ir prasmingais praktiniais receptais arba momentais, kuomet mes galime papildyti save kiekvieną dieną meilę ir priimti save kaip sąmoningumą. Iki pasimatymo mūsų sekantį pirmadienį. Gražaus vakaro ir gero jums pasibuvimo su savimi ir atradimu. Iki.